Mėly Biržų rajono savivaldybės gyventojai, Biržų kraštas netrukus alsuos pavasariu. Pasitiksime naująjį turizmo sezoną. Kviečiu visus gražinti ir tvarkyti mūsų miestą ir balandžio 27-ąją dalyvauti aplinkos švarinimo akcijos Darom darbuose. Prisidėkite prie iniciatyvos, pakvieskite draugus už jaukius, švarius ir žydinčius Biržus. Paprastai tvarkomos apie ežerą, apie upes, pakrantės, tuos masinės lankomos vietos, kur su dviračiais pravažiuojama, turistai pėsčiom praeina, aišku, ir tvarkosi žmonės prie savo kiemų, prie savo pakrančių, ir gatvės sutvarkoma, visur, kur matosi nešvarumai, žmonės mobilizuojasi. Įsijungia visuomenininkai, įsijungia jaunimas, mokyklos, įsijungia, tai yra labai džiugu, kad nuo pat mažens jau yra auklėjamas ta kultūra, švaros kultūra, kad būtų visiems malonu švariai aplinka ir gražu gyventi. O biržiečiai, aišku, šaunuoliai, kad išvalė vandens telkinius ir pakrantės ir biržai apsitvarkė ir gražus yra. Ir norėtųsi, kad toliau būtų išlaikomi ir be akcijų gražus, tvarkingi biržai ir visas mūsų Biržų kraštas ir kaimai ir kaimeliai. Ir kad svečiai, turistai džiaugtume visi atvažiavę į Biržus ir sakytų, kokie puikūs švarūs biržai. Mes nesam apsileidę. Mes nesam biržiečiai apsileidę, kad dabar reikėtų kažkur vat, ypatingai. Yra teritorijų, kur galbūt tokie pramoninės, kur žmonės dar neįsisavino tų teritorijų, dar ten verslas neprasidėjo, ar kiti darbai. Tačiau jie žino, jie yra perspėti ir aš manau, kad ir jie susitvarkys. Kiekvienas gyventojas, kiekvienas verslininkas, aš manau, ne tik tai iš vidaus tvoros susirinks šiukšlės, bet susirinks ir iš kitos pusės tvoros tą šiukšlę surinks. Nesakys, kad čia nemano, kad čia savivaldybė ar kažkoks dėdė ar teta turi čia ateiti ir surinkti tas šiukšlės, kurios čia jau bevardė šiukšlės. Bus fontanai greitai paleisti, tai ir reikia, kad ir aplink tą teritoriją, kad būtų be šiukšlių. Kaip jūs įsivaizduojat, pavyzdžiui, tokią tobulą akciją Darom dieną? Tobulą akcijos Darom dieną, kai visi gražiai, darniai išeinam ieškoti šiukšlių ir jų nerandam. Išeinam su maišais, kad prikišti jų šiukšlių, tačiau biržiečiai tokie šaunus ir tvarkingi, kad nebesurandam šiukšlių. Tai ačiū visiems biržiečiams ir būsim kultūringi ir šiukšlių nemėtysim ir net sudarysim papildomų darbų kitiems.